Kalbos minutėlės redakcija išsiaiškino, kad Seimo narys Kęstutis Masiulis labai dažnai pamiršta pasveikinti žmoną švenčių progą. O jei kas primena, puola į parduotuvę kokios gėlytės ar dovanėlės ir atranda, kad Lietuvoj viskas baisiai brangu. Todėl kalbos minutėlė skuba į pagalbą ir siūlo bent jau kitais metais prieš meilės dieną apsipirkti Lenkijoje. Na, o prieš kelionę neprošal išmokti, kaip lenkiškai parduotuvėje kalbėti. Taigi, ruošiamės ateinančių metų Valentino dienos apsipirkimui. Droga pani, prošedač čekoladovės serdučko, šampan į penkni červonai bustonoš į peniuarai. Ir šventė pasiseks. Na, bet jeigu jau tokį kelią sukorėme, reikėtų prikrauti pilną bagažinę. O tam prisiminkime legendinį sakinį. Droga pani, prošė dač 220 butelik taniego pyva. Nu ir dar jeigu apsiprausti ir prasiskalbt, prošėk do prania į mydlą ir šventės pasiseks.